16 amžius pasižymėjo naujų Biblijos vertimų į liaudės kalbas gausa. Daugybė jų atsirado dėl evangelikų siekio pažinti šventąjį raštą, padaryti jį prieinamą mažiau išsilavinusiems žmonėms, nesugebantiems skaityti teksto originalo ar lotynų kalbomis. Kad tekstas būtų dar įtaigesnis, suteiktų papildomos informacijos, knygos buvo iliustruojamos ne tik teksto siužetą pasakojančiais vaizdais, bet ir suteikiančiomis papildomos informacijos iliustracijomis. Tokiomis kaip Šventosios Žemės žemėlapis, Jeruzalės planas, Nojaus arkos brėžiniai su nuorodomis, kas ir kur buvo patalpinti. Ar pavyzdžiui, Senojo testamento vyriausiojo kunigo atvaizdas su jo aprangos detalių paaiškinimais. Ir čia aš miniu tik keletą iliustracijų, kurio vienos buvo populiaresnės, dažniau pasikartodavo, kitos sutinkamos rečiau pavieniuose šventojo rašto knygose. Vienas iš tokių populiarių, su nedidelėmis variacijomis pasikartojančių ikonografinių pasakojimų, programinis reformacijos kūrinys yra antraštiniuose lapuose pasikartojantis nuopolio ir išganimo pasakojimas. Prieš mane guli trys Biblijos, kurių dviejų antraštiniai lapai, trečiosios įvado į šventąjį raštą pradžia ir yra puošti šiais pasakojimais. Seniausia iš šių trijų knygų 1545 metais Vitenberge išspausdintas Martino Liuterio švento rašto vertimas į vokiečių kalbą. Iš knygoje esančių rankraštinių įrašų taip pat spaudų mes matome, kad ši knyga kadaise priklausė Vilniaus evangelikų reformatų sinodo bibliotekoje. Greta gulinti 1557 metais Prahoje išspausdinta Biblija čekų kalba, kadaise buvo saugoma Karaliaučiuje, Valenrodų šeimos bibliotekoje. Ir iš ten pateko į mūsų bibliotekos fondus. Trečioji knyga, tikriausiai geriausiai mums žinoma, geriausiai pažįstama, yra 1563 metais Lietuvos Brastoje išspausdinta Biblija lenkų kalba, garsioji Radvilų arba Brastos Biblija, kuri kažkada buvo naudojama Slucko gimnazijos ir bažnyčios bibliotekos lankytojų, o vėliau vėlgi priklausė Vilniaus evangelikų reformatų sinodo bibliotekai. Dviejų iš šių Biblijų, Martino Liuterio vokiškos ir Brastos Biblijos, lenkiškosios Biblijos, čia yra atversti antraštiniai lapai, o čekiškos Biblijos įvado į šventąjį raštą pradžia. Nors iš pirmo žvilgsnio šie lapai ir atrodo skirtingi, iš tikrųjų juos vienyje ta pati ikonografinė programa, tas pats pasakojimas ir bendrumų čia yra daug daugiau negu skirtumų. Šio didaktinio paveikslo prototipas dailininko Luko Kranacho vyresniojo 1529 metais bendradarbiaujant kartu su Martinu Liuteriu sukurtas paveikslas Nuopolis ir išganimas, dar vadinamas Įstatymas ir malonė, Senojo ir Naujojo testamento alegorija, pasmerkimas ir išganimas. Šiame alegorinėme paveiksle atskleidžiama žmogaus išteisinimo per tikėjimą, dar vadinamo sola fide tema. Paveikslai dvi dalis dalina centre esantis gyvybės medis. Kairėje pusėje rodoma, kaip velnės ir mirtis veja nusidėjėlį į pragarą. Ši žvelgia į greta stovinčius Mozę, laikantį lentelę su 10 Dievo įsakymų ir 3 Senojo testamento pranašus. Deja, įstatymų laikymasis žmogui negali padėti. Antrame plane taip pat pavaizduota pirmųjų žmonių nuodėmė rojuje. Priešingai yra dešinioji pusė, kurioje medis vešliai žaliuoja. Čia matomas Jonas Krikštytojas, rodantis į ant kryžiaus kabantį už žmonės mirusį Kristų. Dievo avinėlis, po kurio kojomis guli nugalėta mirtis ir slibinas, kapo rūsys su nuritintu akmeniu, į dangų žengiantis Kristus. Čia trumpai apibūdinau tik vieną Luko Kranacho vyresniojo paveikslo variantą, nors yra žinomi keli. Be to, tokio pobūdžio alegorinius piešinius kūrė ir kiti dailininkai. Ir abi pasakojimai tuose paveiksluose šiek tiek įvairuoja. Kitas juose esančias scenas, kurių dabar neminėsiu, taip pat pamatysime štai šiuose knygose. Nuopolio ir išganimo tema puošė jau pirmąjį Liuterio Biblijos vertimą, išspausdintą Liubeke 1533-1534 metais. Vėliau jis buvo panaudotas Biblijos vertimuose į anglų, danų, kitas kalbas. Čia matomas kiek kitoks šio pasakojimo variantas, besiskiriantis nuo to pirmojo Liubeko, išspausdintas Vitenberge, o vėliau naudotas ir kitų spaustuvininkų. Žinoma, tapytuose ir spausdintuose darbuose atskirus scenų išdėstymas skiriasi.
Tapyti darbai paprastai buvo horizontalus. Spausdintose pasakojimas buvo dėliojamas vertikaliai į viršų. Tai lėmė pačios knygos formatas. Bet pažvelkime į šiuos antraštinius lapus įdėmiau. Kaip jau minėta, visus paveikslus į dvi dalis dalina centre augantis gyvybės medis, kurio kairioji arba nuopolį vaizduojanti pusė yra nudžiuvusi, o dešinė arba išganimo žaliuojanti. Kairioje pusėje, kaip ir pačiame prototipe Luko Kranacho paveiksle, mes matome velnę ir mirtį į pragarą varančius nusidėjėlį. Iškėlęs rankas jisai šaukėsi pagalbos, bet Senojo testamento pranašai su Moze prieš akyje, kurie atpažįstame iš laikomų 10 dievo įsakymų dekalogo plokščių, jam negali padėti, nes šie įstatymai išganimo nesuteikia. Kiek aukščiau matome Adomą ir Jėvą prie rojaus medžio, kurį yra apsukęs žaltys. Viršuje matome dar vieną Senojo testamento pasakojimą prieš dievą murmančius žydus, kurie už bausmę buvo užpulti ugninių žalčių, buvo jų įgelti ir mirė. O taip pat varinį žaltį, kurį dievo įsakymų padirbo Mozė. Pažvelgusiai į žaltį išlikdavo gyvi. Įdomu pastebėti, kad viename iš tapytų šio pasakojimo variantų scena su žalčiu yra dešinėje arba Naujojo testamento pusėje. Bet kadangi čia žydai yra išgelbėjami dievo malone, tai šis Senojo testamento pasakojimas dera ir dešiniojoje pusėje. Pačiame viršuje matome Dievą apsuptą debesų, o jose įgarbinančių ir šlovinančių angelų. Dešinėje pusėje matomas kitas žmogus, kuriam Jonas Krikštytojas pasakoja apie išganimo kelią, savo ranką rodydamas į ant kryžiaus kabantį Kristų. Aukščiau prisikėlęs Kristus kojomis prispaudęs mirtį ir ietimi perveręs slibiną. O pačiame viršuje mergelė Marija, kuris stovėdama ant kalno mato vaikelį Kristų su kryžiumi, nuoroda į jo būsimą kančią. Tokį patį pasakojimą, kaip Wittenberge spausdintoje Liuterio Biblijoje, mes matome ir 12 metų vėliau išspausdintoje čekiškoje Biblijoje. Čia vėlgi matome į pragarą vedamą žmogų, Senojo testamento pranašus ir visos kitos scenos yra išdėliotos lygiai taip pat. Lietuvos Brastos Biblijos pasakojimas šiek tiek skiriasi. Pirmiausia, į akis krinta ryški renesansinė arka, savotiška šventojo rašto kaip naujosios bažnyčios simbolis. Taip pat čia aiškiai matome ir Senojo bei Naujojo testamento pasakojimų sugretinimus. Rojaus ir pirmosios nuodėmės medis bei priešais esantis kryžiaus medis, tai pirmoji nuodėmė ir jos atpirkimas. Taip pat mergelė Marija ant kalno gaunanti apreiškimą, kad jos sūnus Kristus bus nukryžiuotas, mirs ir taip žmonėms atneš išganimą. Priešingoje Senojo testamento pusėje Mozė ant kalno gauna įstatymus, kurių turėtų laikytis žmonės. Pačioje apačioje vėlgi mes matome į pragarą varomą žmogų bei prisikėlusi Kristų. Skiriasi apatinė, centrinė šio pasakojimo dalis. Medžio papėdėje vaizduojama scena. Po medžiu sėdintis žmogas žmogus yra raginamas pasirinkti išganimo kelią. Čia jau ne tik Jonas Krikštytojas, bet ir Mozė bei kiti Senojo testamento pranašai ragina žvelgti į prisikėlusį Kristų, tikėjimas, kuriuo veda į išganimą. Ši Senojo ir Naujojo testamento alegorija matoma ne tik šių trijų knygų, bet ir daugybės kitų spausdintų 16 amžiaus Biblijo antraštiniuose lapuose, turėjo raginti knygos skaitytoje gilinti savo tikėjimą. O kalbant pačios Biblijos, 1 Petro laiško žodžiais, čia matomas po medžiu sėdintis nuogas žmogus yra kviečiamas į naujagimis trokšti dvasinio pieno, kad nuo jo auktų tikėjimas, kuris veda į išganimą. Tad iliustracija nėra vien puošmena, bet viso šito turinio įprasminimas.